Labas rytas, su jumis laida Pirmi kartai 60+. Ir aš laidos vedėja Laura Balčiūtė. Šiandien laidoje jūsų ir vėl laukia neišgalvotos senjorų gyvenimo istorijos. Jų būna pačių įvairiausių ir pamokančių ir smagių, tačiau jos visos apie žmonės, kurie moka džiaugtis ir tuo džiaugsmu dalinasi su kitais. Na, dabar metas susipažinti su šios laidos pagrindine heroja. Tai Danutė Šakalienė, kuri gyvena muzikos pasaulyje. Buvusi Pranciškonų gimnazijos muzikos mokytoja, šiandien ji Babtų kultūros centre vadovauja moterų chorui Gine. Ar pedagogų gimstama ar tampama ir ar lieka laiko laisvalaikiui ir svajonėms, paklausime jos pačios. Mūsų laidos herojas, draugai ir artimieji tikriausiai ir nesistebėtų, kad 67 metų Danutę Šakalienę mes pirmiausia sutinkame jos vadovaujamo choro repeticijoje. Čia Danutė jaučiasi geriausiai. Čia, tarp muzikos, yra jos namai. Oi, puiki vadovė Danutė. Labai džiaugiamės, kad jinai atėjo. Ir tikrai kolektyvas puikiai dirba, puikiai ruošiasi ir skina laurus. Tai Danutė, iš kur esate kilusi? Iš toli. Iš kur? Gimusi Sibire, Irkutsko srityje. Ir 3 metų aš tik į Lietuvą grįžau. O kokiame krašte gyvenote? Lietuvoje. Lietuvoje, Kretingoje, Žemaitė. Aš irgi Žemaitė. O, smagu, labai smagu. Tai galėtum žemaitiškai susikalbėti. Laisvai, iš kokio krašto? Aš iš Šilalės rajono. O ką dirbate? O ką dirbu? Visą gyvenimą dirbu su muzika. Mhm. Visą gyvenimą pradirbau mokyklose, Babtų gimnazijoje 30 metų. Ir paskui mane pakvietė kultūros centras vadovauti moterų chorui. Ir truputėlį apgailestauju, kad per vėlai atėjau į kultūrą, nes man čia labai patinka. Na, o dabar išduokit paslapti, kokia Danutė yra vadovė? Puiki. Darboholikė. Ar reikli? Reikli. Darboholikė, pritariu tai. Tai va, todėl pasiekėm ir neblogų rezultatų. Paskutinis laimėjimas prieš 3 savaites buvo respublikinis chorų konkursas. Ir kada visi chorai yra statomi ant vieno laiptelio, ir visi profesionalus, ir visi mūsų kaimukų chorai, ir mes 2 laipsnio diplomą laimėjome, tai čia yra didžiulis vertinimas. Sveikinu labai. Šiaip to choro ištakos yra labai labai senos, labai daug metų jam yra, tačiau visokių buvo etapų, sumažėjęs iki ansamblio buvo, iš pradžių buvo mišrus, paskui, nu, visokios tos peripetijos, laikai keitėsi. O kodėl būtent vat moterą, ar sunku vyrus pritraukti? Be abejo. Sunku, ar ne? Be abejo, labai sunku. Ir choruose mišriuose tikrai labai mažai, kartais būna tik 4 vyrai. Jeigu turi 7-8, tai čia yra šventi. Ir kažin, kur paslaptis, kad tie vyrai, mes dar niekarto nesam atsakę klausimą, kodėl vyrai neina, nedalyvauja veikluose. Ir suprantat, ne tik vyrai, yra aplamai pritraukti, netgi moterį pritraukti į chorą yra sunku. Todėl, kad šiais laikais žmonės nebenori atsakomybės, prisirišimo. Taigi tu vis dėlto atėjai į kolektyvą, tu jauti atsakomybę, įsipareigojimo nebenori žmonės, o be to pasirinkimas yra didžiulis. Ką palinkėtumėt vat, kitoms moterims, kurios sėdi namuose ir nieko nelanko? Oi, atei dainuot, būtinai.
Nu, tas sėdėjimas namuose liūdna labai, vis tas pats ir tas pats, o mes čia prasiblaškom ir pavažiuojam ir pakoncertuojam ir pabendraujam vieni su kitais. Save parodom ir kitus pamatom. O kaip galvojate, ar svarbu vyresnėme amžiuje turėti pomėgių? Be abejo, nes, nu, kaip pavyzdžiui, man asmeniškai, tai aš našlė dabar likau, tai labai gerai, kad gali išeiti iš namų ir va, kažkur išvažiuoti su kolektyvu, ir repeticijos, ir šventės, nu, vienu žodžiu, puiku. Danute, kaip supratau, tai dirbate labai daug. Nu, dirbau. Ar turėdavot laiko pavalgyti dienos metu? Turėdavau. O ar vandens daug gerdavote? Nepakankamai. Tai Danute, atsigerkime. Atsigerkime. Nu, skanus šitas vanduo, labai daug mineralų. Taip, aš ką tik norėjau sakyti, tikrai. Kurio mums pastoviai trūksta iš tikrųjų ir to kalcio. O be muzikos ar dar turit kažkokį hobį? O tai įsivaizduokit, ne. Visas gyvenimas užpildytas yra muzika. Pas mane muzika skamba nuo ryto iki vakaro. O šeimos nariai, tėtis jūsų buvo muzikantas, o gal vaikai muzikantai ar... Taip. Mano sūnus yra profesionalus gitaristas, džiazo gitaristas. Labai, žinokit, prieštaravau, tiesiog labai nenorėjau, kad stotų, nes aš sakau, sūnau, matai, kokia yra duona sunki. Vienam darbe, nu, neužtenka dirbti vienam darbe, muzikantai visi dirba labai daug. Labai pyko, jis ant manęs, tu man neleidi. Sakau, aš tau leidžiu, bet sakau, tu pagalvau, kad tikrai labai sunku yra. Nu, bet va. Danute, ar turite dar kažkokių svajonių? Turiu. Visada, kai žmogus svajoja apie kažką. Nemažai skaitau knygų. Mhm. Keliauti mėgstu. O ką galvojate apie grožio procedūras? Gerai galvoju. Galės... Dažnai pagalvoju, kad kažką reikėtų gal padaryti. Bet visas... Bet nesate bandžiusi? Ne, nebandžiau. Nebandžiau, bet mintis aplanko tokios. O ar sutiktumėt šiandien išbandyti tą tokią vat moterišką svajonį? Tikrai pasiryščiau. Tokie avantiūrai. Danute, kadangi atėjo tas noras išbandyti procedūras, tai vat šiandien eime ir išbandykim. Sutinku, pasirašau. Va. Šiandien mūsų laidos heroja, į pensiją išėjusią muzikos mokytoją Danutę Šakalienę, mes atlydėjome į MediHub kliniką, o joje gydytojas Mikalojus Kairys įgyvendins Danutės svajonę. Pirmą kartą jai atliks grožio injekcijų botulino toksino procedūrą. Neteko susidurti su jokiamis injekcijomis. Ne. Nežinot nei kas yra botulinas, nei hialurono. Girdėjau. Girdėjot. Girdėjau, tai, bet neišbandžiau. Taip. Bet norėčiau. Tai botulinas estetikoje paprastai leidžiamas į kaktą, tai dvi zonos kaktoje ir prie akių, tai yra trys pagrindinės zonos. Tai pykčio raukšlė, horizontalios raukšlės ir prie akių. Paprastai, jeigu tai yra pirmas kartas, siūlau pradėti nuo minimum vienos zonos. Jūs man suleisti šiandien? Jo. Fantastika. Leidžiant botulino toksiną į mimikos raumenis, šie atsipalaiduoja ir nebesusitraukia. Ir toje vietoje raukšlės toliau nesiformuoja. Na, o 67 metų Danutei botulino toksinas dabar bus suleistas į kaktą, vadinamąjį pykčio arba rūpeščio raukšlį koreguoti. Piktai susiraukit. Mums maždaug 8 dūriai. Ar dažnai jūs kreipiasi vyresni žmonės? Man dažniausiai kreipiasi vyresni žmonės, bet kas yra vyresnis? Man vyresnis yra virš 55 metų. Bet kada galima atlikti injekcijas, tai praktiškai nelabai priklauso nuo amžiaus. Žiūrint iš teorinės pusės, moters veidas, tai paprastai tariant, sensta nuo 25 metų. O je. Bet esu matęs ir tikrai blogesnių variantų jaunesniem merginom. Žodžiu, botulino bijot apskritai tai nereikia. Tai vieni galvoja, kad reikia va čia tik nuo 50 metų leistis, kiti galvoja, kad reikia kuo anksčiau, aišku, proto ribose, užbėgant raukšlėms už akių. Tarkim, nuo 60 metų, jos raukšlės dažniausiai būna įsisenėjusios ir galutinį rezultatą pasiekti yra daug sunkiau. O ar būna, kad ateina vyrų? Ar čia tik moterų procedūra? Anksčiau vyrų labai mažai būdavo, bet dabar tie, kurie prisižiūri,
jų daugėja ir sparčiai. O ką palinkėtumėt tiems žmonėms, kurie bijo injekcijų? Botulino injekcija tai yra tokia greita, kad tas skausmas numenkas. Gydytojo rekomenduotumėt gerti vandens po šitos procedūros? Bet kokiu atveju rekomenduoju gerti vandens tiek, kiek norisi. Per prievartą papildomai vartot skysčių nereikia. Tai dovanoju Danutį vandens. Ačiū. Mes namuose visada vartojam tik Vytautą. Super. Danutė, o ką palinkėtumėt mūsų laidos žiūrovams, kurie turi svajonių, tačiau nedrįsta jų įgyvendinti? Dažnai girdžiu iš seniorų, man viskas nebeįdomu, praranda gyvenimo skonį. Tai aš tiesiog palinkėčiau, kad tas gyvenimo skonis kuo ilgiau išliktų po žmogų ir žmogus domėtus viskom. Aš, pavyzdžiui, viskom politiką domiuosi. Nu, žodžiu, sėku gyvenimą pilnai. Tai ačiū Jums labai. Ačiū Jums. Ačiū Jums. Šlapimo nelaikymas yra bene labiausiai nutilima problema tarp pacienčių, sako mokslų daktarė, ginekologė Lina Mockevičienė. Pacientės apie tai kalba visiškai nedrąsiai, ai kažkaip, nes kažkodėl tai šlapimo nelaikymas yra labai gėdinga tema iki šių dienų. Paprastai aiškinant, šlapimo nelaikymas tai nevalingas šlapimo tekėjimas. Yra trys pagrindiniai šlapimo nelaikymo tipai – įtampo šlapimo nelaikymas, dirglioji šlapimo pūslė ir mišrus. Įtampo šlapimo nelaikymas dar kitaip yra vadinamas fizinio krūvio nelaikymu. Tai yra sporto metu čiaudint, kosint. Dažniausiai moteris skundžiasi, kad, tarkim, šakinėjant ant batuto, šakinėjant per virvutę, tiesiog joms nenorint, nevalingai išteka šlapimas. Na, o dirglioji šlapimo pūslė, tai dažniausiai pasitaikantis nusiskundimas yra tas, kad moteris sako, jog nespėja nueiti iki tualeto. Staiga užsimanau ir čia ir dabar turiu pasišlapinti. Tai tokie va du pagrindiniai skirtumai tarp šių rūšių. Ginekologija atskleidžia, kad šlapimo nelaikymas itin apkartina šią bėdą turinčių pacienčių gyvenimus. Moteris, turėdama šią problemą, vengia išeiti iš namų, vengia sportuoti. Jos galvoja, kad visi aplinkiniai užuodžia nemalonų kvapą ir dėl to jom yra labai svarbu. Medikė pabrėžia, kad su šia problema labai svarbu laiku kreiptis į specialistus, tačiau sau padėti galima ir apsilankius vaistinėje. Tol, kol pateks pats specialista, moteris gali padėti sau, tiesiog rinkoje yra tikrai labai gerų, plonų, higieninių įklotų, kurie puikiai apsaugo nuo šlapimo nelaikymo, kurie surenka kvapą, kurie to kvapo neskleidžia, kurie nealergizuoja, kurie nedirgina, nes moteris baiminasi, kad higieniniai įklotai dirgina intimės vietas, sukelia nežėjimą, perštėjimą, kad gali ne visiškai sulaikyti ir negali visiškai apsaugoti. Kažkodėl tai moteris galvoja, jog šlapimo nelaikymo problemai reikia naudoti labai didžiulius pampersus, tik tai kurie gali saugiai apsaugoti. Tai yra mitas, kurį aš noriu paneigti, nes tikrai yra plonų ir puikiai apsaugančių higieninių įklotų. Nors šlapimo nelaikymo problemos dažniau vargina moteris, nesvetimos jos ir vyrams. Tiesa, vaistininkė pripažįsta, kad jiems dar sunkiau nei moterims kalbėti apie šią problemą. Nes dažnai būna tai, kad tas visas šlapimo nelaikymas turi kitų bėdų. Tai yra kvapas, tada nepatogumas, kažkur baimė, kažkur toliau keliauti. Tai tada žmogus tampa asocialus, jisai tiesiog užsidaro ir nebendrauja su aplinka, nes jam atrodo tai, kad nu, kažkaip ten gėda nepatogu, nu, jį kažkaip jį žiūri, ne taip. Tai tokia dar stigmatizuojama sritis yra vyrų tarpė, nes jie tarpusavę, aišku, tai matyti irgi nesikalba. Atėję į vaistinę irgi dažniausiai klausia labai retai, kada, nebent jau pokalbio konsultacijos metu tai išaiškė, kad jam vat, dėl to jis ir atėjo čia. Šiandien priemonių šlapimo nelaikymui pasirinkimas yra labai platus. Tai ir sauskelnės kelnaitės, įklotai, anatominės kelnaitės, įklotai vyrams paklotai. Lietuvoje jos yra kompensuojamos, tada vėl reikia pas šeimos gydytoją kreiptis, kad jis paskirtų vieną ar kitą priemonę. Gali būti įklotai, sauskelnės, putos, nu, ten jau yra visa eilė priemonių, kurios padeda susitvarkyti su šia bėda.
O visiems 75 metų ir vyresniems seniorams nebereikia primokėti už kompensuojamas sauskelnes ir įklotus, nepaisant kokius išsirenka. Tai vienas dalykas, na, o kitas dalykas šiuolaikinėje medicinoje yra inovatyvių technologijų, kurios gali padėti moterim išspręsti šlapimo nelaikymo problemą. Tai viena iš efektyviausių gydymo priemonių, tai yra lazerio terapija, kuri yra efektyvi, kuri yra neskausminga ir tikrai puikiai sutvarko šią problemą. Na ir tik tai jau paskiausiai galima galvoti apie chirurginę intervenciją, bet iki tol yra daug pagalbos, kai moteris gali sau padėti. Vilnietė 66 metų į atsargą išėjusi karininkė Natalija Kasilienė šiandien drąsiai save vadina sporto trenere. Treneriai aš jau dirbu virš 20 metų. Pradėjau aš su karo akademijos karininkėmis, nes būdama karininkė, atsargos kapitonė, man teko kas pusmetį laikyti normatyvus ir tam reikėjo fizinio pasiruošimo. Ir po darbo arba pietų pertraukos susirinkinėjom tiesiog salėje, sportavom, man labai patiko vesti treniruotis, nu ir iki šiol vedu. Todėl, kai išėjo į pensiją, Natalija įstojo į edukologijos universitetą, baigė sporto trenerės specialybę ir dabar padeda atrasti judėjimo džiaugsmą ir kitiems seniorams. Mūsų sanariukai sensta, mūsų sanariukai kietėja. Ir tam, kad atsirastų daugiau tarp sanarinio skysčio, tam, kad atlikti bet kokį judesį, ne tik jaunam, bet ir vyresniam amžiui, tam, kad galėtume laisvai pasisukti, pažiūrėti, pritūpti, kažką tai panešti. Reikia būtinai judėti ir judinti visus sanarius nuo galvos iki kojų ir nuolat 2-3 kartus per savaitę mažiausia. Tačiau ne tik judėjimas yra svarbus. Norint padėti savo sanariams, kremzlėms išlaikyti stangrią odą, svarbu atkreipti dėmesį į kolageną. Kolagenas tai yra peptidas arba kitai baltymas. Ir mes kolageną šiaip gaminam iki tam tikro amžiaus. Vieno literatūrai nurodoma, kad iki 25 metų amžiaus, kito iki 30. Tai mes jį gaminam nelabai ilgą laiką, pakankamai trumpą. Ir po to mes jo ir negalim prisigaminti kažkokį atsargų kiekį ir paskui naudot. Tai tiesiog paskui turim gauti arba su maistu, arba su kažkokiu tai papildymu iš aplinkos. O kaip žinoti, kad jau trūksta kolageno? Kas yra kolagenas? Tai jeigu taip paprastai, ką jis daro organizme? Išvertus iš graikų kalbos, kola yra klijai, o genas tai yra audiniai. Nu, tai jie suklijuoja audinius. Tai ir tas ir yra, kai tų klijų mažėja, tai viskas glemba tada. Nes, pavyzdžiui, jaunystė tai yra putlumas, oda yra tokia švytinti, jinai putli. Su amžiumi viskas tada traukiasi, nu, sumažėja. Tai rodo, kad kolageno yra mažiau. Sanariuose mes irgi galim tą patį pajus, kada yra skausmas, kada traškėjimas. Tai irgi mažėja tų klijų, kurie ir amortizuoja, tarkim, judėjimą sanario pačio. Šiuo metu žinomi beveik 28 tipai kolagenų. Mums svarbus pirmieji. Pirmas tai yra odoje. Odoje, plaukuose, naguose randamas kolagenas. Antras tai yra mūsų sausgyslės ir kremzlės, sanariai. Tai jeigu mums, tarkim, reikalingas yra kažkolagenas plaukam, odai, nagam, mes renkamės pirmą tipą. Jeigu mums labiau reikalingas dėl sanarių, dėl sausgyslių, renkamės antrą tipą. Ir pagal tai renkamės tam tikrus papildus, kurie yra vienokios ar kitokios sudėties. Galima atkreipti dėmesį, kad papilduose būtų abiejų pirmų dviejų tipų kolagenų ir taip pat vitamino C, kuris skatina kolageno gamybą. Ir žinoma, svarbu suprasti, kad viena kapsulė išsyk stebuklo nepadarys. Savo sveikata reikia rūpintis kasdien. Paprastai mes nenaudojam tol, kol mums neprireikia. O kai prireikia, dažniausiai būna tai, kad reikia ilgesnio laiko atstatyti tą trūkumą, kai mes jau juntam, kad jau mums nebegerai. Nes tai nebūna taip, kad, pavyzdžiui, aš panaudojau kolageną 10 dienų, man viskas yra tvarkoj. Juos reikia naudoti apie bent jau kokius 3 mėnesius, jeigu tą pirminį, kad įsisavintų, kad organizmas gautų tą kiekį, kurio jis jau yra kurį laiką nebeturi. O pabaigai trenerė Natalija parodys kelis pratimus, kurie puikiai tiks ryte sanariams išjudinti. Tempiam rankytis, išsitiesinam, pailginam visą kūną, tempiam rankelės iki lūbų. Ir iškvepiant, kojytis sulenktos, korpusas 45 laipsnių kampu, stuburiukas ir galva viena linija. Ir vėl ilginam, įkvepiam, pilvą įtraukiam ir iškvepiam. Kojytis pastatom plačiau ir vėlgi patikrinam, kad keliukas eitų į antrą pirštą. Ir per šonus kyla. Kojų kyla rankytis, tempiamis aukštin. Ir vėl grįžtam.
Ir vėl įkvėpiam, iškvėpiam. Dar vienas paskutinis pratimėlis. Suaktyvinam taipogi visą kūną. Įkvėpiam, tarp kojyčių keliukus lenkim, pastumim rankelės tolin, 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 atgal. Ir dar vieną kartą įkvėpiam. Ir iškvėpiam. Atpalaiduojam. Ačiū, kad šį šeštadienio rytą jūs buvote su mumis. Tai, kas liko už kadro ir kitą naudingą informaciją, jūs rasit mūsų Facebook ir Instagram paskyrose. Na, o kitą šeštadienį jūsų laukia ne mažiau įspūdingi senjorų pirmi kartai. O kitą savaitę Sveikuolių sąjungos viceprezidentė atsidurs kartodromo trasoje. Senjorai, svarbiausias dalykas – pakilti nuo sofkutės. Lukrecija Augustaitytė – geriausias pavyzdys, kad amžius tik skaičius pase. Šumokit. Susitikime kitą šeštadienį 10 val. Ryto per Lietuvos ryto televiziją.